komponuotų, bet man labai puiku Ana pakviesti ir kaip puikia pianistė. Ji mokėsi mūsų muzikos akademijoje pas Stasį Vainiūną, pas garsiai pianistė Mūza Kubackytė. Ji yra žinoma kaip puiki koncertmeisterė ir lydėjo ne vieną atlikėją sąjunginėse ir tarptautiniuose konkursuose, kur atlikėjas pelnės pergalę savo laimėjimais dalinasi ir su koncertmeisterė. Ji yra žinoma ir kaip solistė, tuo pačiu yra išleidusi ir savo solinę kompaktinę plokštelę. Taigi kviečiu į sceną Alą Bendraitienę. Nocturnas,
Thank you.
skambins pianistė Papala. Thank you.